Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės. 140. Taip sparčiai judame pirmin ir kaip ten vienas iš mūsų žiūrovų vis skaičiuoja, kiek liko iki 200, tai aš tiesiog noriu pasakyti, kad mes 200 tikrai nesustosim. Ties 200 tikrai nesustosim. Dėkojame visiems, kurie siunčiate mums medžiagėlę. Dėkojame visiems tiems, kurie paspaudėte patiktukus. Dėkojame ir tiems, kurie prenumeruojate mūsų kanalą. Rekomenduojate jį prenumeruoti kitiems. Pasidalinate šito video su kaimynais, artimaisiais, draugais ir nedraugais. Gal taip išsireikščiau. Ir dėkojame visiems tiems, kurie pakomentuojate, parašote įvairių idėjų, pasiūlymų. Aš tik noriu pasakyti, kad ne dėl to, kad aš nesuprantu, kas apskritai vyksta, bet dėl to, kad bandyti diplomatiškai išvengti, kad bent jau ir šitą vieną iš mūsų kanalų neuždarytų, aš kartais naudoju tokią retoriką, kur reikia išmokti klausyti tarp eilučių. Nes jau 3 kanalus cenzūra mūsų uždarė, atviresnė ta medžiaga, kaip visada, mes dedame į Patreon sistemą ir ten visą tą necenzūruotą, kol kas dar, medžiagą ir video, ir ne video, ir rašytinę galite pamatyti. Ten daugiau atvirumo ir mes ten daugiau atvirai galim vieni su kitais pasidalinti. Aš dėkoju visiems tiems, kurie paremėte mus per Patreon visą šitą sistemą ir dėkoju visiems tiems, kurie pervedate mums vienkartinę paramą į komiko teatro sąskaitą, kuri yra aprašyme įdėta. Iš tikrųjų nuoširdus visiems ačiū, kad mes visi kartu dar galime susitelkę skleisti tą tiesos žodį ir pasakyti tai, ko niekada nepasakys sisteminė žiniasklaida ir televizijos. Kaip visada, pradedame nuo gerų žinių. Geros žinios yra tokiam neramiam laikotarpiu, yra tokios, kad iš tiesų atėjo pavasaris. Atėjo pavasaris, saulytė jau lenda ir tas jau kaip ir nereikalingas, beveik nereikalingas kaukės galime panaudoti va taip. Va taip, galim panaudoti, kaip sakyt, nereikia jų išmesti, nes ir taip šiukšlynai pilni šitų kaukyčių ir vienkartinių pirštinyčių ir vienkartinių šitų tyrimų, šitų testų vadinamų, taip kad kaukės galima panaudoti va taip. Va taip gražiai protingai, ar ant galvytės užsidėti, ar pasidaryti savo nuo saulės tokį snapelį, taip pavadinkim, ar dar kaip nors panašiai, bet tai gera žinia toks, kaip sako šitie užsienio kalbiai, live hackas, kaip panaudoti kaukytes. Toliau pereiname prie kito puslapiuko, tiksliau verčiame mūsų laidos puslapiuką tolyn ir dabar jau turime kalbos kultūros naujienos. Kalbėjus Lietuvių kalbos komisijos pirmininkas, jo didenybė, protenybė, bukenybė, kitaip negaliu pavardinti, tiesiog pasižiūrėkime. Ryštas. Ryštas, principingumas, kietumas. To turėtumėm mokytis ir mes, ir netgipsėti tose vietose, kada aiškiai yra sakoma, ruskiai vajenai karabli, pašol nahui. Čia buvo, kaip sakyt, jo bukosios ekscelencijos žodis toksai, ne valstybinė kalba ir tai kalbėjo Lietuvių kalbos komisijos pirmininkas. Čia yra iš tikrųjų tragedija, kai per televiziją į viešą eterį pylasi va taip atvirai keiksmažodžiai ir aš priminsiu dar, kad čia tie patys, va šitie visi džiaugiasi tikintis mokslo, pasiskiepė visi šitie ir visi tie, kurie sakė, Orlauskas tai keikūnas, Orlauskas baisusis, o va dabar pylasi iš jų burnyčių keiksmai. Orlauskas tai keikėsi juodojo humoro vakare, ten buvo specialiai N18, tik suaugusiam, tik tai tiem, kurie pasiryžė išklausyti, o čia tiesiog atvirai, girdint vaikam, nepilnamečiam, va taip, drebia valstybinės lietuvių kultūringosios, valstybinės lietuvių kalbos komisijos pirmininkas ir tipo čia yra viskas gerai. Jokingiausia yra tai, kad pats tas pirmininkas, bukaprotis, net nežino, kaip ir kas ten vyksta jo toj lietuvių kalbos komisijoje, nes dėl šito termino pašol nahui, atsiprašau, išsprūdo,
su visu to priešdėliu apie laivininkystę, buvo paklausta. Mūsų Lietuvos šeimos sąjūdžio narėje tiesiog uždavė klausimą Lietuvių kalbos komisijai, nes buvo įdėtas irgi feikinis, netikras profilis į Facebooką, prašant, kad Valstybinė Lietuvių kalbos komisija mano, kad dabar siuntinėti visus ant tų trijų rusiškų raidžių rusiškai, yra tiesiog gero tono ženklas. Buvo oficialiai paklausta, ar tikrai Valstybinė Lietuvių kalbos komisija taip mano, ir jie atrašė štai ką. Dėkuojame jums už informaciją, kadangi Valstybinė Lietuvių kalbos komisija neturi nieko bendro su šiuo Facebook puslapiu, todėl paskelbėme paneigimą. Jį galite rasti šiame mūsų administruojamame Facebook puslapyje. Pati Valstybinė Lietuvių kalbos komisija, ne pirmininko asmenyje, paneigia, kad visus šitos žodžius galima naudoti drąsiai ir nebaudžiamam, ir kad apskritai reikėtų juos naudoti. O pirmininkas tiesiai per teliką sako, va dabar aš esu kietas ir erelis. Va tokio durnumo pas mus yra kai kurių įmonių vadovai, ir tai iš tikrųjų stebina. Bet antra vertus, kaip džiugu, kad va tas sunkmetis taip apnuogina kiekvieno durnelio asmenybę. Tiesiog pliki, nuogi jie patapo ir jų bukumas toks ryškus, kad net iš tikrųjų gėda. Beje, Lietuvoje vis dar galioja. Nepriklausomai nuo to, kad prezidentas įvedė nepaprastąją padėtį, vis dar galioja administracinių teisės nusižengimų kodeksas, kuriame 481 straipsnis, kuriame rašoma nedidelis viešosios tvarkos pažeidimas, nustato, kad necenzūriniai žodžiai ar gestai viešose vietose, įžeidžiamas, skibimas prie žmonių ir kiti tyčiniai veiksmai, kuriais siekima pažeisti viešąją tvarką ir žmonių rimti, užtraukia baudą nuo 30 iki 140 eurų. Vienok, pati Lietuvos policija taip netikėtai savo nutarė pati. Be įstatymų leidėjų žinios nutarė, kad administracinių teisės pažeidimų kodekso minėtas straipsnis jau Lietuvoje negalioja, nes kad kodėl, kad todėl, vat jie taip nusprendė, policija savarankiškai nusprendė pakeisti įstatymą nepriklausomai nuo Seimo. Ir vėl Seimo darius visus paliko kaip durnelius, tipo, jūs ten galite įstatymus išleidinėti, o mes dabar kaip sugalvosim, taip ir padarysim. Štai ką rašo policija. Sulaukime nemažai jūsų klausimų dėl rusų laivo pasiuntimo tinkamą kryptimą. Įvertinus, kokiame kontekste buvo panaudota ši frazė, laikytina, kad tai yra pilietinė pozicija prieš karinę agresiją. Todėl policija neplanuoja taikyti atsakomybės už šio šūkio naudojimą tokiame kontekste. Gavę tokių skundų, administracinių teisenų nepradėsime. Taigi policijos tokia policijos pozicija, ir kaip nekeista, iš tikrųjų kaip nekeista, nes visos tos sakysim, teisėsaugos grimasos, jau kaip sakiau, policija sau leido nevykdyti Seimo priimtų įstatymų, nes jai tai pasirodė, kad todėl. Vat gal todėl. Aišku, ne pirmą kartą. Dar priminsiu, kad kai Laisvės partija mitingavo ir pareiškė, kad reikia policiją reiškia kažkokiu iškreiptu lytiniu būdu suvartoti, irgi nesiėmė jokių priemonių, nors tai keiksmažodis viešoje vietoje. Ir nebuvo pradėta teisena. Jau tada policija pažeidė, nusispjovė į Seimą ir jo priimamus įstatymus. Taigi šitoj situacijai tikrai nestebina teisėsaugos grimasos, jau lab, kad priminsime vieną tokį, kad ir sugretinama mergina, kuri buvo žiauriai sumušta ir buvo mėginimas ją išprievartauti. Nusikaltėlis praktiškai išvengė bausmės, o žmonės mėginę, reiškia, vaivorykštinę vėlė padraskyti, reiškia, sulaukė aiškios nuobaudos. Antra vertus, vėlgi priminsiu, kad valstybinė vėliava sutrypęs ir sunaikinas gavo nacionalinę premiją, o kiti, kurie tą pačią valstybinę vėliavą menkiau, reiškia, sunaikino, traukiami baudžiamon atsakomybę ir jiems gresia 2 metai. Štai taip išsidirbinėja policija. Gėda iš tikrųjų ir policijai, ir komisarui, beje, komisaras irgi buvo apdovanotas medaliu, reiškia, prezidentas jį apdovanojo, nes jis fainas bičias ir jo vadovaujama policija nesilaiko Lietuvoje galiojančių įstatymų. Toks grožis. Vėlgi, ta pati policija neprižiūri Lietuvoje įstatymų, čia jau kitas laidos puslapis, nes prasidėjo rusakalbių persikojimas. Štai tokia fotografija Šiauliuose, atkreipkite dėmesį, ant parduotuvės užrašas toks.
Graždan Rasijai neapslužvam, reiškia, eikite ant tų trijų raidžių, nežinau, kaip nustatinės pilietybę, kokiu būdu, paso reikalaus ar dar kas. Aš tai manau, kad kvaileliai, kurie šitą parašė, iš tikrųjų jau peržengė visas ribas, nes rusiškai kalbančių žmonių, ta prasme, nemokančių anglų kalbos yra begalė. Lenkai atvažiavę kalba rusiškai, armėnai, azerbaidžaniečiai, sakartvelai ar gruzinai, kaip mes sakydavom, ukrainiečiai tie patys dažnai nemoka angliškai, ypač vyresnio amžiaus ir šiaip su anglų kalba nėra taip paprasta pas juos. Tie patys pabėgę nuo batkos režimo baltarusiai ir visi kiti, ir vaikai jau persikėjami rusakalbiai mokyklose, nežiūrint tai, kad jie vis įvairiausių yra tautybių, tiesiog nemokantis lietuviškai žmonės ateina į parduotuvę ir čia reiškia štai toks užrašas kurstantis nacionalinę nesantaiką. Antra vertus, visigi puikiai suprantate. Toj pačioj Rusijai daugia tūkstantiniai mitingai ir milijonai žmonių nebalsavo už Putiną ir nepalaiko. Jo, tai dabar kodėl jie turi nukentėti? Kodėl rusai apskritai gyvenantis Lietuvoje yra kalti dėl to, kad ten kažkur reiškia, Putinas priėmė kažkokius sprendimus. Žmonės čia gyvena 30-40 metų. Aišku, jie neišmoko lietuviškai ir čia galima jiems tokį priekaištą pareikšti, bet antra vertus kaltinti juos dėl to, ko prie ko jie iš vis neprisidėjo, tai yra jau ne tai, kad debilizmas, tai yra visiškas idiotizmas ir nacionalinės nesantaikos kurstimas, kuris kvepia jau labai neskaniai ir rimtais neramumais. Tokiu karštu metu, kai įtampa kyla kasdien, čia tik žiežirbos reikia, kad apskritai kažkas įvyktų, va tokie debilų išsišokimai reiškia ne ką kita, kaip įtampų didinimą visuomenį, skaldimą visuomenės, kuris naudingas niekam kitam, tik tai mūsų nedraugam. Visi tie, kurie norėtų čia neramumų, galbūt net atvirų konfliktų, o jau yra duomenų, kad vaikai užpuolami rusakalbiai mokyklose ir buvo užpulta ir moteriškė su dukra parduotuvėje, baltarusės pabėgusios nuo batkos režimo, apšauktos buvo parduotuvėje, kad kalba rusiškai. Va čia jau durnumui nėra ribų. Ir jokingiausia yra tai, ir šlikščiausia yra tai, kad mūsų aukščiausi valdžios baravykai iš tikrųjų skatina būtent vat šitą nacionalinę nesantaiką. Kaip sakiau, yra straipsnis už nacionalinės nesantaikos kurstymą, bet vėlgi premjeras sako, nu žinokit, gal jis ten biški taip jau, kaip sakyt jau, nu gal su tais rusais nieko ir nesakykit. Šimašius sako, ašgi žinokit, hebra irgi sakau, jeigu kur rusiškai išgirsta, jūs stipriai nepulkit. Šimašius kaip keulė visiškai sėdinti Vilniuje, mes vėliau dar apie jį pakalbėsime, iš tikrųjų bando ištraukti savo šikną, nes kažkas po garsų jo pareiškimo, kad šeimų sąjūdis, kremlinis projektas, suprato, kad jisai išvadino kremlinių projektų ir visą didžiulę rusakalbių diasporą ir lenkakalbių tikriausiai diasporą, kuri yra Vilniuje ir Vilniaus apylinkėse. Ir kažkas pasakė, žinokit, gerbiamas merė jums gali sekančiose rinkimuose, kaip pestai per mažai nepasirodys. Ir tada jis sako, ne, aš čia visus pasiunčiau, bet vat, žinokit, vat, jūsų rusakalbėje, tai žinokit, jūsų tai nepasiunčiau. Va, tokia situacija iš tikrųjų apgailėtina, kai tokie menkystos ir bukagalbiai absoliučiai nesuvokiantis atsakomybės už savo žodžius, aitrina aistras ir daro nesąmonės, kurios didina problemas. Ir taip dar. Jau tų problemų pilna, atsiprašant, uodega, tai dar kuria naujas problemas ir jas aitrina, didina ir kaitina. Verčiame kitą mūsų laidos puslapiuką ir einame jau tolyn. Netikrų profilių gamintojai, mes jau sakėm, kad buvo užpuolę troliai, kad jie prigamina netikrų profilių, paskui juos viešina ir sako, kokie mes faini, kokie mes gudrus. Čia konkretus pavyzdys, šeimų sąjūdžio netikras profilis, pažiūrėkit, ką rašo, Gražulis ir Orlauskas yra šūdo gabalai, o gėjai geri žmonės, mes už gėjus. Va, čia tokių profiliukų yra prikurta visa krūva ir tai daro, pats Tapinas gyrėsi, kad čia jo organizuojama hebrytė daro, ir mes kokie gudrus, kokie kėti, kokie mes prie bairio. Va, tokiais dalykais jie vėlgi provokuoja visuomenę ir vėlgi,
aktyviai aitrina aistras, nustatinėjant, nuteikinėjant žmonės prieš va, tą seksualinę mažumukę. Iš tikrųjų, žiaurė mažumukė, nes jų yra tiek mažai, bet kai kurie priedurniai, kurie dažniausiai net patys nėra homoseksualūs, va, daro tokius bajeriukus ir tai parodo, čia va tokia yra prikolai. Čia tiesiog gyvas pavyzdys feikinio to netikro profilio, kai durneliai va, ima ir, sakykim taip, piktnaudžiauja savo gebėjimais, nesuvokdami apskritai pasekmių ir atsakomybės, kas už tai gali nutikti ir kaip čia gali pasisukti visa situacija. Važiuojame toliau kitas laidos puslapiukas. Grybauskaitė siūlo patiem pirmiem pradėti kariauti. Iš tikrųjų, kai tokios aistros, tokios įtampos visuomenėje, dar kažkokia išlindo buvusi aukštosios partinės mokyklos, komunistinės partinės mokyklos dėstytoja Grybauskaitė, pareiškia, kad reikia pirmiem šokti karą, mes esam NATO valstybė, priklausom NATO Šiaurės Atlanto sutarties valstybė. Tai reikėtų susigaudyti, reiškia, kad mes esam sutartį su visom NATO valstybėm ir vieniem va taip pulti ir šaudyti kažkur kažką daryti, gali tik realiai nei atsakomybės, nei pasekmių nesuvokiantis žmogus. Ir tiesiog iš tikrųjų labai keista, kaip toks žmogus buvo mūsų prezidentas išrinktas. Aš asmeniškai už ją nebalsavau ir dabar to labiau nebalsuosiu, kai jinai skatina apskritai aktyviais kariniais veiksmais pradėti konfliktą su Rusija, kitaip sakant, įtraukiant visą NATO ir sukeliant trečią pasaulinį karą. Čia jau protų nesuvokame, nes jeigu prasidės trečias pasaulinis, tai čia iš mūsų ne tai, kad šlapia, net sausos vietos neliks. Bus viena didelė dobė, kurie kažkada po didelių lietučių taps radioaktyviu ežeru. Šitaip neatsakingai tikrai nei vienas laivaus proto žmogus nesimėtis tokiais pasiūlymais net ir tokiom mintim. Jolab, kad noriu priminti visiems ir atkreipti dėmesį. NATO generalinis sekretorius pareiškė, kad jie nesivels į konfliktą, kas visiškai prieštarauja Grybauskaitės teiginiam, jie nesivels į konfliktą ir net nei viena NATO šalis per savo oro erdvę netieks Ukrainoj kovinių lėktuvų. Jiems smegenų daugiau užtenka, jie bandys sankcijom ir kitom priemonėm priversti nutraukti šitą skerdinę, šitą karą, bet nenori pradėti trečio pasaulinio karo. Ten blaivaus proto yra iš tikrųjų daugiau negu pas mūsų buvusius valstybės vadovus. Nebijokim to žodžio, kas iš tikrųjų stebina. Iš tikrųjų tokie pareiškimai stebina ir glumina. Kitas laidos puslapiukas. Kaip ir sakiau, Šimašius. Šimašiusgi pareiškė, kad panaikino leidimą šeimų sąjūdžiui organizuoti didį šeimos gynimo maršą 2022, gegužės 15 dieną, Vingio parke, nes tai yra kremlinis projektas. Jisai aiškiai pasakė, jie dirba Kremliui, tikrai žinau, aš Šimašius viską žinau. Ir dabar, būdamas prisišykęs, netgi pridavęs Baltarusijos opozicionierius, Baltarusijos kagebistams, aš esu dabar šventasis ir gerasis. Ir čia išaiškėja žiauri tiesa, kuri visiškai nemaloni šitam menkistai ir politiniam lavonėliui. Aš sakiau praeitą kartą, kad jisai matyti tų pačių kremlinių pasiūlytos supelėjusios ir šudinos žolės parūkė, kad net nesuvokia, ką kalba. Visų pirma, oficialiai užklausta savivaldybė pranešė, kad ne, šitas leidimas didžiam šeimos gynimo maršui, gegužės 15 dieną Vingio parke, nėra panaikintas. Žurnalistai netyčia užklausė, o kaip ten situacija? Ir gavo štai tokį atsakymą. Va čia jau apskritai mirtinas šūvis Šimašiui galvą. Jam vienintelis kelias atsistatydint iš mero posto už atvirą melą visai Lietuvai, vilniečiam tai ne kartą jau melavo, už melą visai Lietuvai ir tiesiog apvalyti Vilnių, ką jisai ir žadėjo. Paskaitom, ką atsakė oficialiai savivaldybė. Sveiki, leidimas bus atšauktas per artimiausias savaitės, iki tol
susisteminus informaciją įrodančią, kaip šio renginio organizatoriai ir greta jų esantis asmeniai toleruoja Rusijos agresiją. Savivaldybė neskuba, kai turėsime susisteminę viską oficialiai, leidimas bus atšauktas. Leidimas bus atšauktas. Jie jau žino, kad bus atšauktas, nors jokios informacijos neturi, kad šeimų sąjūdžius apskritai kokiom nors formo bendradarbiavo su kažkokiais tai maskoliais. Antra vertus, kažkada vienoje televizijos laidoje labai aiškiai pasakė Puteikis. Tokiais savo teiginiais jūs norite pasakyti, kad Lietuvos saugumo departamentas apskritai nedirba. O tai būtų iš tikrųjų gėda saugumo departamentui. Nes saugumo departamentas turėtų vieną kartą oficialiai pareikšti, kad turi duomenų ir pateikti įrodymus, kad Lietuvos šeimų sąjūdžio žmonės, o čia dar parašyta, kad ir artimi jiems, kažkada, kažkurioje fotografijoje, prieš 700 metų nusifotografavę, gal net tas portretas buvo ant akmens iškaltas, su elniais kartu ir su jėtim, ir ten, žinokit, buvo kažkur juoda, brudna Kremliaus ranka, tai va čia, žinokit, jie visi kremliniai. Nebent va tokius įrodymus pateiktų, bet durnam aišku, kad tokių įrodymų nėra ir negali būti, ir čia tiesiog buvo Šimašiaus šou. Oficialus, matėte, savivaldybės administracijos, reiškia atsakymas, kad jie dar neturi duomenų, tiesiog jie ieško tų duomenų. Ir va tokį melą ištrenkė į viešą erdvę ir Delfiai, ir Lietričiai, ir net LRT, bet LRT, kad meluoja, tai čia jau nieko nestebina, nes visi seniai žino, kad ten LRT tai tiesiog Landsbergio televizijos kanalas. Tai šitoj vietoj, kaip sakyt, bandymas plaut mundurą, apvirto į dar didesnį išsišūdinimą. Kitaip negaliu pasakyti. Šimašius. Vat taip ir, kaip sakyt, nieko nepadarysi. Turim, ką turim. Vilniaus sostiniai. Vilniui. Sostiniai. Vadovauja. Šūdinas visiškai susišikęs. Meras, apgailėtina, iš tikrųjų apgailėtina. Tai tiek šiandien, gerbimieji, iš kiemo pusės, tai buvo 140-oji laida. Dėkojame visiems, kurie paspaudėte patiktukus, kurie atsiunčiate mums va štai tokią įdomiausią informaciją. Dėkojame ir tiems, kurie prenumeruojate kanalą, pasidalinate šito video su kitais, pakomentuojate komentaruose ir dėkojame visiems tiems, kurie remiate mūsų kanalą tiek Patreon sistemoje, tiek vienkartiniais paramos pervedimais į komiko teatro sąskaitą. Šiandien tiek, ate, gerų dienų, laikomės!